labas vakaras, bet Seifalka čempionato gerbėjai šiandien. Su jumis sveikinamės iš Prienų, čia netrukus prasidės. Dar vieneras šio čempionato rungtynės kalėdinis mačas Prienuose ir Kėdainių klubas Martynas Gecevičius, jo aštrus perdavimas Varanauskui, pastarasis greitai. Minėtas jo reidas ir kokį stop! Briusvicas iš dešinio krašto metą, jis prieš tai vieną metimą smesti iš toli, taip pat netikslus Briusvicas, gali ir jis. Štai vėžia aukšto ūgį, savos 2 sekundės atakai ir Parkeris dabar ir prognozuota lieko laikos kai ko patakai, Domantas Šeškus. Jo, labai geras perdavimas krepšio link ir dusiam Zivinas kai ko, Gintaras Leonavičius, jo skrydis nežaidė iki galo jis, numestas kamuolys Briusvicu ir tai yra ketvirta. Vyksta Briusvicas ir vėl greitai bėga į puolimą Skaikoplį, kuria vieną po kito įspūdingus epizodus. Jo galingas dėjimas dabar ir Virginijus Šeškus gali būti mano priekaištų dėl kovingumo. Dimavičius tikrai negali turėti, kad ir tam pačiam Parkeriui, kuris dabūnas pelnė 6 taškus iš eilės, Buterlevičius iš toli ir pataikas į kamuolį, Nevėžis pakilime, Grigimantas Miniotas ir Ignas Labutis, 2 taškai sukšyšto. Parkeris prieš savo varžovą, Palašovo metimas netikslus, pats atkovoja kamuolį, Nikita deda į klubas. Dariušas puikiai čia dabar atsidengia. Gecevičius ir Gintautas Matulis, antras jo blokas iš eilės varžovams. Dabar dar iš 3 taškų zonos atakuoja krepšį Gintautas ir pataiko. Parkeris, tokių metimų dabar Nevėžiu reikia laikintis atakai. Briusvicas iš 3 taškų zonos, Maikas Briusvicas. Šiuo metu krypsta jau iš krepšininką Labutis, tikriausias savo komandoje. Tačiau Maikas Briusvicas suklysta, Gecevičius dar bandė prasižengti, Maldūnas, lygu, 60. Martynas, jo perdavimas Dariušui ir pražanga fiksuojama. Ir dabar teisėjų gestas, kuris gali lemti praktiškai viską, ne, pražangos nėra, keliaujame į pratesimą. Jo sąskaita, Briusvicas, jo metimas iš toli ir Gecevičius. Briusvicas dar kartą iš toli, na, kiek gali? Donde Parkeris. Veržiasi po krepšio, Donde Parkeris, 2 taškai bei pražanga. Maldūnas, iki galo Gabrielius Maldūnas, statiškas Skaikop gynyba. Donde Parkeris leidžia išmesti kamuolį Parkeriui ir Donde Parkeris įsmeigia. Dar vieną tolimą prie 3 taškų linijos, Lipkevičius iš toli, ne. Tačiau nuovargio simptomai matosi ir jo veiksmuose, nepaisant tų simptomų. Maikas Briusvicas čia nepataiko. Adote Parkeris, Briusvicas, įmetamas kamuolys Ly ir Prienus kai kopo aukšto ūkis, antrojo protesinarniai sprendimai kelis kartus suveikė, Gabrielius Maldūnas, kai kop su kamuoliu, Lipkevičius iš 3 taškų zonos ir pramuša Vytenis Lipkevičius. Čia Parkeris iš toli, nepataiko jis, kovoja dėl kamuolio, Nevėžis, Adote Parkeris. Šiandien Kėdainių klubas tikrai neatrodė kaip turnyrinės lentelės outsideris.